Oi, jausmas toks, kad žinot, norėjusi laimėti, turim kitas rungtynės su Juventusu, tai norėjom tikrai laimėti, kad prieš Juventusą intrigą tą palaikyti, kad gal dar kabintis už tos šeštos vietos, manau, dabar pralaimėjus, tai labai sunku bus. Ką norėčiau pasakyti, nu, čia savo šiandien tas žaidimas toks, ką žinau, gal žiūrovam buvo gražus. Žiūrovai, ne, ir žiūrovom net negražus. Nu, tai aš galvojau, bent žiūrovom gražus buvo. Esmė, kad, manat, Šiauliai, ne tik Šiauliai, gali skyrus Žalgirį, Lietuvos rytą, visos komandos, ir Lietkabelį galima skyti. Visos komandos, kur turi mažesnius tos penktus numerius, jie su mumis stengiasi žaisti 1-5 keistis. Ir kai mes tą įvykdom, šiandien faktiškai Dariušas tikrai sumetė 22 taškus. Bet pasikartosiu eilinį kartą. Problema vėl prasidėjo tada, matėm su Utena tą problemą. Nu, su Dzūkija gal kitoks mačas buvo. Mes gale prarandam kamulius. Mes šiandien likus kiek čia, kaip apylygus, ne apylygus, kaip buvo 8 taškai, mes praradom lygioj vietoj 2 kamulius, kurie užbėgų, paskui trečią neįmetėm broliui, tai aš gerai nesimėjau, bet man atrodo 4 kamuoliai. 4 kamuoliai, kurie, ir dabar pagal stilus matyt, va, jie 12 stilų, tai 4 kėlinį jie padarė, gal 6 stilus. Tai aš mane tai sakau, kaip, aišku, iš vienos pusės stebina, kad, kaip sakydavau, kad tai vis dėlto patyrę žaidėjai yra, negalėtų tai būti, iš kitos nestebina, nes mes jau ne pirmos rungtynės, mes šiais metais tiek pralaimėjom tokių rungtynių, tai kad aš kai būna, jeigu apylygus rezultatas ir lieka 3-4 minutės, mane kai trenerį baimė ima kartais. Ir aišku, dar vienas paprastas dalykas, ką mes gale nepataikėm savo metimų, pažiūrėkit, mes iš pokašių iš eilutės kokių nepataikėm, o tritaškių tu va, gale, kur reikėjo pataikyti, reikėjo vieną iš tų trijų tritaškių pataikyti, bet kitas dar, aš manau, vienas toksai vienas svarbus dalykas, kad ketvirtam kėlinį po minutės mes pakcentavom, kai liko ten gal 2 minutės, mes turėjom 2 baudas. O mums kokie 6 taškus padarė šeilutės. Nereikia akcentuoti per ką, bet pagirti realiai gynybui nei vieno negalim. Ir tas yra dalykas, ir aš manau, čia tas dalykas ketvirtam kėlinį atsiliepia. Tas jaunatviškumo ir to, kaip sakant, patyrimas jau gale likus ten 2-3 nelabai ką, nu, kaip ir turėtų reikšti, bet reiškia jaunystėje tas veržlumas, paprasčiausiai aš pamačiau, jie užlaksti. Šiandien bandėm žaisti su 8 žmonėm, aš manau, irgi čia su 8 ar 9 žaidė, tai patrodo, gal nesimatė. Neįtraukiau šiandien nei jauno Bachūro, nei Leonavičiaus, bet norėjusi šiandien pabandyti žaisti su to, kad nesimutintų. Vienu žodžiu, ten keitimas daugiau, mažiau, bet sakau, aš manau, negali tokio dalyko, nu, čia nereikėtų net treneriui sakyti. Patyrė žmogus, likus 2 minutėm, ne? 2 baudos turi padaryti baudą, mes praleidžiam iš pokašės, nu. Nežinau. Paskutinis gal klausimas, jis labai daug pasakojate. Jo. Šiaip aš matau visi ryškesnį, ir jūs matot, ką norėtų sakyti? Ne, sakyk. Visi ryškesnį skirtumą tarp Kšištovo ir Dariušo, ką duoda komandą Dariušas ir Kšištovas. Kodėl taip jau ryškėja skirtumas? Aišku, Dariušas daugiau minučių gavo iš pat pradžių sezonos. Gal Kšištofas biškį taip ir nusivylęs, bet aš sakau, mano nuomonė, kad jam, kai ir buvo čia kažkur gruodžio mėnesį pradėjo tą achilą skaudėti, viską ten, aš manau, kad tu pasiekmės, nors sako, neskauda, bet šono matyt, kad jam ypač kontaktai yra sunkok. Sakau, nesinori veteranų, kaip sakant, žinot, būtų jauni, tai aš čia pasakyčiau daug daugiau ir griežčiau. Bet, kaip sakant, veteranai visi jie, aš manau, patys turi darytas išvadas, būna, suprantat, būna, kai ir treneris suklysta ir viską, bet aš manau, turi ir žaidėjai daug prisimti atsakomybės tokios rungtynės. Kaip belygos vakar treneris? Vakar kiaušinį suvalgiau, kibina vieną, viskas. Tai treniruotės buvo vakar, tik vakare, tai daug negali prisivalgyti. Pradėkime nuo to, kad rungtynės buvo labai keistas, gal keiščiausias tokias
Mačiau šį sezoną, kaip jums? Man taip pat tokios, galiu pasakyti, velykinės. Jokio grožio įtampa, ne šventiškai, o tiesiog daugiau tokia nervinė įtampa. Jeigu trumpai, tai galiu tik apibūdinti, kad nu, kažkada ir mums turėjo pasisekti, pasisekė, bet dėl to laimėjom. Jokio čia nemačiau privalumų ar kažkokio sugebėjimo išnaudoti savo privalumų. Bet turbūt ne tik tai apie jūsų komandą, ir apie varžovus tą patį galima pasakyti. Visi atrodė kažkokie netokie, ne? Apie varžovus tegu treneris pasako pats, aš dabar turiu kalbėti. Bet tai, kad varžovai buvo gal minkštesni negu šiaip įprastai, turbūt tai padėjo sugrįžti ne kartą į rungtynes ir net ketvirtam kėlinyje, kai buvo minus 13, vėl grįžot persverėti rezultatą. Mes esame atakuojantį komandą, mes nebijom, nežiūrim, koks tas skirtumas ir turim žaisti tokį krepšinį, kad pataikyti į krepšį. Taip, kad nereikia žiūrėti nei rezultatų, nieko. Šito dalyko tai aš džiaugiuosi. Buvo ir namuose mes žaidėm, kur didžiulis skirtumas ir kitos varžybos yra buvę, kad atrodo ten triuškins, paskui sugrįžtam. Taip, kad šituo galiu pasidžiaugti, kad vyrai nereaguoja, bet kad jie nereaguoja ir į mūsų pasakymas, tai kažkaip tai keista. Paskutinis klausimas, per pirmus du kėlius praleidot 54 taškus, per antrą rungtynių dalį tik 34. Tai jau atrodė po dviejų kelnių, kad Šiauliai žaidžia toliau tą krepšinį, kur mažiau nei 100 nepraleis. Kas atsitiko antroje dalyje? Varžovai blogiau atakavo. Ne jūsų gynybos? Ne. Matau, kad būtų gynyba. Mes kaitaliojom, šiek tiek bandėm ten primesti. Nežinau, treneris pasakys tiksliau, bet aš galvoju, gal nuovargis atsiliepė, gal jų mažiau buvo ar kas nors, bet nemačiau, kad labai gera gynyba. Tie kaitaliojimai kartais iš tikrųjų išmušo varžovus, gal kažkiek padėjo, bet šiaip tai visiog pasisekė.